Kodėl Conor McGregor pralaimėjo kovoje su Poirier? Nokautas. Maža to, net pirmasis nokautas airio karjeroje. Supraskim, kodėl iš tikrųjų airis nusileido Dustinui. Patinka tokia idėja? Dėk laiką iš kairės ir mes pradedam. Top 5 priežastys, kodėl Conoras pralaimėjo. Priežastis numeris 1. Treniravosi su no-name'ais. Taip, teisingai išgirdot. Nesutinkat su manim? Ok. Davai, išvardinkit man Conoro treniruočių partnerius. Kas jie? Būtent, kažin kas. O kol jūs galvojat, aš jums išvardysiu Dustino treniruočių partnerius, su kuo jisai nuolat matosi ir sportuoja sporto salėje. Pasiruošę? Edson Barbosa, Douglas Lima, Jorge Masvidal, Tyron Woodley, Joel Romero, Thiago Santos, Aleksandr Rakič, Glover Teixeira, Junior Dos Santos, Aleksej Oleinik, Andrei Orlovski ir kiti nuostabos patirties turintys kovotojai. Kad ir koks geras būtų tavo treneris ar treneriai, tau reikia sparingų ir sparingų ne su maišais, o su gerais kovotojais. Priežastis numeris 2. Conoro štabas ir jis pats nebuvo pasiruošęs laukikams. Nebuvo ir viskas. Nebuvo keičiama stoikė. Nebuvo imtasi beveik jokių veiksmų. O va Dustino komanda padarė fenomenalų darbą. Jie liepė ir Dustin išlaukė pirmo raundo airio štormą. Ir pamažu atkirto jam koją. Ir įdomiausia, kad Deimantas nepasižymi gerais ir dažnais laukikais. Tačiau jis klausė savo trenerių, kurie surengė nuostabų kovos planą, o amerikietis jį besalgiškai klausėsi ir įvykdė. Superinis darbas. Trečia priežastis. Pernelyg įtikėjo savo paties neliečiamumu. Istorija kartojasi. Labai panaši situacija buvo ir pirmoje kovoje su Diezu. Didžiulis hypas, euforija, po kurio sekė nusivylimas. Conoras net pasikvietė savo senus bokso trenerius iš Kramlino, nes jis žiūrėjo jau pro Dustiną ir žvelgė tik į bokso mačą su Pakmanu. Plius, aš manau, su airiu treneriai pasielgė lygiai taip pat, kaip pasielgė Edmund Tarverdien su Ronda Rousey. Pernelyg liaupsino jį ir įvarė į galvą fantaziją. Prisimint Ronda, kas buvo jos parink partneriai? Aha, tiksliai, mes net nežinom, kas jie buvo. O pamenat trenerio kalbą, kokia ji nuostabi kovotoja ir ji pervažiuos visus savo kelyje. O tą legendinį head movement. Tai vat galimai su Conoru įvyko panaši situacija. Ketvirta priežastis. Sunku suprasti, ką paskutiniais kovos momentais šaukia ir patarė airio treneriai. Bet aišku tik viena. Arba jis jų neklausė, arba jie išprotėjo. Mano akimis, prispaustam prie sienos airiui reikėjo arba pulti į kojas ir bandyti versti Deimantą ant žemės ir ten bandyti atsikvėpti, nors buvo tikimybė būti pasmauktam kaip kovoje su Diezu. Arba tiesiog, blėt, pakelti rankas, o ne vaidinti Muhammedą Ali nuleistom rankom. Taip, airio koja buvo jau klaikioj situacijoje, bet laikyti rankas ant galvos juk galima buvo, ar ne? Na ir penkta priežastis, kodėl pralaimėjo Conoras. Jam jau senai pajibat ant šito sporto. Jis tuoj taps 3 vaikų tėvų. Verslas einasi gerai, asmeninis turtas viršė 100 lemų doilerių, kovos, mano manimu, jam tai pramoga. Pramoga, kol jis laimi, o ne išskrenda į stratosferą nokautų. Sunku likti viršūnėje ir dar alkanam, kai stalas lūžta nuo maisto. Ir šioje vietoje sunku kaltinti McGregorą. Jis didelis šaunuolis ir visko pasiekė pats, savo paties rankom, kojom ir galva. Mano manimo, Conoras yra vienu pralaimėjimu nuo karjeros užbaigimo. Nebent jis susigundys freak show ir atsistos ringę prieš Paul brolį, o gal net abu vienu metu, ar dar susiras kokį reperį ir su juo kausis. Airiui dabar yra vienas nelengviausių pasirinkimų gyvenime.
turint viską, ko tik galėjo kadaise geisti, jam reikia savyje rasti pakankamai motivacijos dar kartą žengus koją į oktagoną statyti savo sveikatą ant peilio ašmenų.